Panevėžio rajone Kaimiškyje esančiame medelyne auginami miško sodmenys. Nauja sėjimo linija ir modernizuojami šiltnamiai čia leidžia išauginti nemažą kiekį ne tik šalies, bet ir Skandinavijos valstybių miškams reikalingų sodinukų. Gegužės mėnesį pradedama sėti nauja eglučių partija. Šį kart medeliai bus eksperimentiniai. Panevėžys, Dubrava ir Telšiai įsigijo mikorizės. Aišku, tai yra pabandymai, eksperimentai, pažiūrėsim, kaip veikia. Tai yra, kitaip tariant, grybų. Nelabai kas supranta, tai yra augalo ir grybo simbiozė, sugyvenimas. Šie grybai ten yra ir baravykas, raudonykis ir lepšis. Padeda eglutei vystytis geriau jinai įsisavina visas maisto medžiagas padedant šių grybų. Aišku, tai gana didelis malonumas, ta dėžutė, kaip jūs sakėte, kaina 10 tūkstančių eurų, bet kai paskaičiuoja, kiek mes sodinukų galėsim mikorizuoti, tai sodinuko savikaina padidėja tik tai 1,5 euro cento. Pasak medelyno viršininko, mikorizuota bus daugiau kaip milijonas eglučių sėjinukų. Iš Lenkijos atvežta baravykų, lepšių ir kitų grybų mikorizė bus supilta į dirvą ir tikimasi, kad ji bus naudinga ne tik medelius pasodinusiam žmogui, bet ir pačiam augalui. Bus įpilamas tas vienas buteliukas į durpės substratą ir išmaišoma ir tolygiai pasiskleis durpėje ir paskui jau kai pasėjęs bus, pradės dygti eglutė šaknis, iš karto tas grybas išlieka gyvybingas toj durpėj, kai neužžiūna gana ilgą laiką, jis iš karto prisikabins prie šaknelės ir jau sudarys tą simbiozę, jau jie susidraugaus ir auks kartu ir vystysis toj terpiai. Aišku, mikorizuoti sodmenis, mikorizė yra miškuose visur, gal kaip matot, išraunat šaknis ir pastebit, kad baltu kaip ir pelėsi apsidengia šaknis, tai nėra kažkoks tai pelėsis ar kas, tai yra grybas. O labai šitas mikorizavimas sodmenų yra, aišku, tikslingas ir skaito naudingas, tai kai želdom karjerus, žemės ūkio paskirties, ne šia žemės, nes toje žemėje dar to miško paklotės grybienos nėra, tai mes su tuo užveisėm ir šitą ir tikrai tose vietose pasodinti sodmenys dvigubai geriau auga. Kaimiškyje esančiame medelyne pasėtos eglutės per 2 metus išauga iki 30-45 cm ir tuomet parduodamos miško įveisimui. Grybiena subręs kartu su augalu ir sakoma, kad po 3-5 metų galima tikėtis jau pirmųjų grybų. Mikorizuoti kitų medžių, ne eglių sodinukų, pasak Aluinos kol kas neplanuojama, nes tektų pirkti ir kitą ruošinį, kadangi šis mokslininkų paruoštas būtent eglutėms. Mikorizuotas eglutes kol kas planuojama parduoti tik sodinimui mūsų šalyje.